Let's go! Dabar žiūrėkis, laižykis meiliai, tu barmenas ir chujovi tavo kokteiliai. Galiu sakyti, tu kas kas, tu aišsik iškaičiuoji, skaičiuoji iš tu kas, skaičiuoji ir nema reikia man kaimyno. Bičia, tu sėdi ant ketamino, bičia, tu sėdi ant amfetamino, man nebereikia, bičio iš gaidino, gaidino. Iš mano playlisto, man atrodo, man nereikia šito nupisto gaidžio. Aš su tavim žaidžiu, aš savo greičiu galiu tave nutaranuoti kai tankas. Atrodai iš 90-ųjų pankas, man atrodo iš atrankos, kur tavo rankos, jas už nugaras, man atrodo tau jau palūžo stuburas nuo tokių judesių, man nereikia tokių raidžių, ką tu čia prieš mane šoki, nebemoki, nebemoki, kas tau negerai, tokie kaip tu čiulpė blogai. Kukis. Pirmas raundas, koks gi bus barmeno atsakymas? 45 sekundės. Let's go! Judam man a little bit old school. Atidaryk duris ir būrę pasijimk, nes tavo motina man būrę iš delno, būrę iš akių. Kur tu važinėjai, gal tu iš akių su tom savo grandinėm ir su ta savo povyza. Kur tu būsi, išvažiuosi, aipysiu. Tau gal įveida truputį daugiau, bet tau reikėtų ne eurų. Reikėtų ne eurų, reikėtų važinėti su mažina, su golfu, o tėti. Nupirk man 500 eurų, aš noriu turėti. Gal man geriau taburėti, čia pasidėti, kad galėčiau laimėti. Negalėsiu niekados, nes tave nupeisiu kaip skėti. Man jo nereikia, nes važinėjau, įsidedu batareiką. Išikna, gerai veikia, taip Duracell. O kur tu esi, bre, tu tik celka. Ką tu nori pasakyt man pirmas? Ai, ne pirmas, ai, ne dvirkas. Ir iš vis kitas bičas turėjo prieš mane stovėt. O gal galėtų man dar daugiau ką nors pakalbėt? Ai, jo, geriau, paim mikrofoną ir pasakyk, ką man ten dar įsidėt. Shit, okay. Gerai. Jo. Hebra, aš nuo šiol pirksim ne Duracell'o Energizerį. Gerai, Kukis. Antras raundas, 5 sekundės, let's go! Ja, su keliu puotas, stumi ant tėvų, tu pats adaptuotas, adaptuotas. Mano flow prikolas, mano flow prikolas, dulkinsiu už skolas. Tu pizdabolas, nupistas, autistas, ir man atrodo, lūšta tavo playlistas. Dabar spėk į dušas, tu čia kaip rūšas, tau jau mergaitė ir tau nubėgo dusas. Tu ūsas, galiu sakyti, tu kaip rūsas, stumi, bet neparašiai tu knygos. Man atrodo, tu nelygus, dabar žiūrėk į gaudai bėdas, mėgstinis apie kalėdas, tu gal atsilykęs. Su protu susipykęs, man nereikia. Ir tu mužikas, mudakas, nuplykęs. Kur tavo nulis? Man atrodo, tu kaip menulis. Ir tave veikia pauzė, tave veikia menulio fazė. Tave veikia, smegenys teikia, nakui gaidžių tokių reikia. Ir šiaip, jau nebeliko laiko, sėdi ant ketamino, ant narkotikų ir neprimesk nesveiko. Okay, Kukis. Taigi... Barmenas, koks bus jo atsakymas čia ir dabar. Antras išėjimas, 5 sekundės. Let's go! Taip nesveiko, taip nesveiko, bet kai ateina, tai tau įpila kraiko, o dėžutę tau palaiko, kad pašiktum normaliai, tau nepridėjo laiko. Kiek tau reikia? Gal tau įdėt savo sekundę? Ai, jau, tu vaikas, tu dar išeik jo, pasivaikščiok ir kamšį visi išeis jo. Ir išsitrauksiu iš butelino ir galėsiu tau duoti iš savo klyno. Nežinau, gal ir užkliuvo truputėlį, ne Maldyvas, nemandagu taip sakyt, bet pabėgau iš ubagino ir tave nudaušiu vis tiek, atrodo, manęs nieks nenulaiko. Pyko, net močiutė, tu išprotėjęs, tu čiūjų atvažiuosi ir būsi krūmose. Bet jie sako, kas, jie pasiima rankas, atiduoda piniginės ir visas kameikas.